Tavo komentaras apie rungtynes. Mano buvo labai geros varžybos. Reikėjo mums atgauti pasitikėjimą po varžybų Eurocup'e, gan prastu. Ir taip pasiruošti antradienį varžybom prieš Belgradą. Tai manau, čia buvo gera pamokėlė mum ir atsigavimas toks. Sužaidė rezultatyviausias savo rungtynes LKL. Kokios emocijos? Buvo labai iš tikro smagu, bet kažkaip net nežinau, nepastebėjau to. Norėjau viską padaryti, kad treneris reikalavo iš manęs ir išnaudoti tą šansą. Rungtynes pradėjai starto penkite. Ką prieš rungtynes kalbėjai su treneris? Kokias užduotis jie galbūt davė tau prieš šias rungtynes? Užduotis buvo bendros, kad turim sustabdyti gynėjus step-auto metu, bei atsitverti aukštus ir kitas detalės, kurių negaliu atskleisti.